Šiandien Baroque LT svečiuojasi VPU sporto salėje, kur vyks finalas ir susitinka VDU prieš ŠU. Pažiūrėsim, kas laimės. Sergat. Už VDU. Už VDU. Už Šiaulius. Už VDU. Kas sergat šiandien? Aš atvirai pasakiau, žadėjau nesirgti, bet jeigu paklausiu, tai kaip kaunietis irgsiu už Kauno VDU. Ačiū labai. Kaip čia pasakyti, kas geriausiai žais? O kuri jūsų numylėtinių komanda gal galėtumėte išduoti paslaptį? Man apie vienodus. Aš visada sakau ir sakysiu už gražų krepšinį. Gal... Visiškai neįdomu, kuri laimės, bet svarbiausia, jeigu tokius atkaklius rungtynės kaip šiandien, tai reikia tik tai džiaugtis. Eurolygos komanda prieš ją žaidžia Šiauliai. Nuostabu, dar Šiauliai dviem taškais... Taip, beros dviem taškais pirmauja, tai smagu, žinoma, laimės VDU, nes vis dėlto ten Mačiulis žaidė, o aš negaliu, kad Mačiulis pralaimėtų sakyti. Sveiki, mes iš Baroque LT. Ir dabar kaip jaučiatės laimėję antrą vietą? Iš tikrųjų, tai nesam žiauriai nusivylę, nes prieš sezoną iš mūsų netgi nieks nesitikėjo, kad galim nors į penketuką pakliūti. Sveikinam nugalėjus ir gal galėtumėt pakomentuoti truputėlį, kaip sekėsi visą šitą lygą. Gerai sekėsi, nes žaidžiau tik tais paskutiniai dalytai, labai gerai sekėsi, viską laimėjom ir puiku, tapom eilinį kartą čempionais. Ir kaip vertinat savo žaidimą? Gerai. Sėkmė. Jumis buvo Jonas Kačiulis. Sveikinam laimėjus ir gal galėtum pakomentuoti visas varžybas? Varžybas, tai galėčiau pakomentuoti tik tai, kad lenkiu galvą prieš priešininkų komandą ir tikrai... Buvo malono ir labai, labai sunku žaisti prieš jų tokį žaidimą. Laimėjom keliais taškais, taip pat nežaidėm taip, kaip galėjom žaisti, leidom priešininkam žaisti, kaip jie nori, kaip sakom, biški, truputėlį nesusiginėm, bet gerai, kas gerai baigėsi.